Čia atėjo treniruoti vienas mano auklininis, jaunesnis vaikinas. Šito vaikino reakcija, kaip ir viską, yra ganėtinai rami, nes jis ganėtinai santūrus, ramus ir darbštus. Tai atsispindėjo ir jo reakcija lygiai taip pat į šitą treniruotę. Kaip ir žinau jo tą ramią reakciją, bet žinau, kas viduje. Man daugiau netgi patinka šitoj situacijoje, kad jisai grįžęs galės pasidalinti su kolegom, ką jisai gavo, o ne iš manęs. Ta motyvacija turi būti. Na, gerai, neišsiskyrė savo kažkokiais blogumais. Aišku, mes žinom, kad tai yra jauni vaikinai, bet daugelį dalykų darė lygiai su vyrais ir aš esu padengtas jų ateimu. Šiuo metu mes galim leisti savo, sakykim, treniruotis tą bendrą krepšinį, nes jeigu treniruotumėm savo gynybės polimus, jiems gal būtų dar sudėtinga, bet tą vat bendrą, tai ką darėm šiandieną, tai labai tiko. Tai kas labiausiai patiko, kažkoks pratimas? Man patiko, tas pratimas, kai žaidėme ten 5 prieš 5 su bevarim. Kokie įspūdžiai iš Lietuvos ryto treniruoti? Smagu buvo, labai smagu, daug patirties tikrai, ir buvo su ko pasistumdyti, ir pažaist, ir buvo linksma tikrai. Su ko labiausiai patiko sumdyti? Tai gal su Jomantu, patyrė žaidėjas, jau su juos sunkiausiai gal buvo. Tai su Alkūnėm ne. Buvo, biškį grubiai žaidėm, gal man čia grubiai buvo, jiems normalu, jų lygis kitoks. Aišku, buvo smagu susipažinti su visais žaidėjus, nesitikėjau, kad malonu tai bus.